Didžiausia šalies dienraštis Vakaro žinios pristato lapkričio 19 dieną Vilniuje Siemens arenoje tarptautinis Bushido FC turnyras Heroes World Grand Prix. Bushido pasaulio Grand Prix kovotojai Henrik Ošman, Dmitro Bulhak, Kšištof Možišek, Egidijus Valavičius. Superkovose Lietuvos Bushido rinktinėje susikaus su priešininkais iš Lenkijos, Rusijos, Olandijos, Prancūzijos ir Japonijos. Lapkričio 19 dieną Vilniuje Siemens arenoje. Išankstiniai bilietai tik kasose. Daugiau informacijos bushido.lt. Rėmėjai. Radio stotis Radio Centras.